visus jus pakviesti rugpjūčio 11 dieną į artistų kiemelį į Rokmergės tūsą. Susirinks Rokmergės grupės muzikantų Rokmergės pristatymą sodą. Dalyvaus visą Rokmergės kebrą, kuri kada nors kažkokiu būdu vienai pat kitaip perėjo per Rokmę, buvo susijusi su Rokmė. Atėjai sukviesti Facebook'e į draugus. Varom visi tūsintis. Labai fainas tūsas, artistuose. Rūpučio 11 dieną. Peace. Ačiū. Rock and roll.